laikas. Kaip ir minėjau, dalyviai turi viską parodyti per 3 minutės. Taip, ir jisai pradeda. Taigi, matome iš karto akrobatiką, tuomet, kada viskas yra motociklo ir tiesiog tarp pako. Čia matome Willy. Willy yra važiavimas ant priekinio rato. Ir taip, atsiprašau, stopi, Willy ant galinio rato. Taip, apie patį sportininką, kaip ir minėjau, atvykęs iš Danijos 93 metais, gyvas šis sportininkas valdo motociklą Honda CBR600, turi kuo pasigirti, pasaulio čempionate užėmęs yra 4-ąją vietą, taigi, realiai, pagalvojama ketvirtas pasaulyje, tai manau tikrai geras pasiekimas. Štai, jūsų aplodismentai, apie ką ir kalbėjau. Aš manau, kad čia aš žmogaus draudimo agentas, jeigu pamatytų, tikrai nenorėtų jo apdrausti, pamatęs, ką jisai čia išdarinėjo. Likus pusė minutės, likus 30 sekundžių bus iškelta žalia vėliava ir jau po truputėlį turėtų dalyvis užbaiginėti savo programą. Ir taip, kalbant apie pačių varžybų taisyklės, 3 minutės, apie kurias jau kalbėjom, freestyle programa. Nubandymai, vertinamas geresnis važiavimas. Žinoma, yra reikalavimai, yra dalyvių reikalavimą. Būtinai, dėvėti šalmą, pirštinės, pasirodys, kad būtų viskas teisingai. Opa! Na, čia jau tikrai paplavim ir padrasinam. Pirmas rimtesnis kritimas, tikėkime sportininkui viskas gerai. Apie ką ir kalbėjau, kad dėl to ir reikalingas yra ir šalmas, ir pirštinės, ir stuburo apsauga. Sportininkui nenukentėtų. Na, pats vertinimas. Pjūklų sudėtingumas yra vertinimas iki 30 taškų, stygius taip pat 30 čia. Arenoje vertinama 30 taškų. Žinoma, bonus taškas už bendrą įspūdį iš kiekvieno teisėjo taip pat galimas. Taip, lipimas į kalną. Jūsų plojimai. Bravo, net. Ir liktai girdėjau, kad net ir teisėjai plojo, bet lipte. Taip, ir šio. 121 kalnas. Jo, jūs nuotės. Bus ruošęs savo pasirodymui ir dar viena rungtis. O po visko jūs laukė autografą. Renginio plakatą ir ant kurio galės pasirašyti visi sportininkai, net ir pats šio renginio organizatorius. Tower triukas, ką tik buvo atliktas. Oh.
kad atsirastų žmogus savininkas motociklo Suzuki, kurio valstybinis numeris, ar ne, yra 420BE, dėl to, kad šis motociklas trukdo kitoms transporto priemonėms ir išvažiuoti yra užstatytas. 420BE Suzuki esate laukiamas prie savo motociklo. Nu, štai čia šiam sportininkui 30 sekundžių. Ir tojau keliausime prie pasirodžiusio lietuvio ir kuris čia išvažiuos į trasą. Ir manome važiavime šis žmogus, kuris važiuos į areną pasirodė geriausiai ir bus paskutinis lietuvis, kuris pasirodys čia.